Nu ką, sveiki visi peilių mėgėjai. Šiandien pas mane apžvalgoje yra Kazak kompanijos gaminys, vadinasi Kazak Moskito. Lietuviškai būtų Kazak uodas, lenkiškai komar, rusiškai irgi. Taigi, šiandien apžvelgsime mes šitą aparatą, lokacija mano darbinė, dažniausiai šito vietą aš galandu peilius, nes langas, daug šviesos, gerai viskas matosi. Ir todėl šiandien aš čia. Tai ką, pradedam. Pats aparatas atkeliauja štai tokioj dėžutėj. Iš karto matosi vienas pagrindinio plius, tai yra didžiulis kompaktiškumas. Palyginti su kitais modeliais, jis visas telpa štai čia. Detalių nėra daug ir to aš tada jos visus ištrauksiu ir surinksiu. Tai yra kreipiančioji dalis su laikikliais. Pati kreipiančioji, kur laiko akmenuką, vieną kojelę, antrą kojelę ir keli dar papildomi elementai. Va, dėžutė labai faina tokia, galima kitur kažkur panaudoti, bet galima laikyti ir patį galastuvą. Ir tai ką, pradedam surinkimą, išdedam visos detalės, pradedam nuo kojelio. Kojelis labai paprastai tvirtinasi, čia sudėtinga labai suklysti, kažką padaryti ne taip, nes tikrai nėra sudėtinga. Va, pritvirtinam iš apačios su varžtuku ir su rakteliu. Užtvirtinam, kad nebūtų liufto. Priekinė dalis jau yra. Tada kita dalis. Užmaunam ir čia parinkam savo norimą aukštį. Galima daryti kažkur plius minus, kad būtų horizontaliai. Galima šiek tiek palenkti. Rekomenduočiau irgi va taip daryti, nes tada patogiau paskui dirbti su peilio apsukimui. Nes jeigu peilis biškį ilgesnis, gali apačioje apsukant rankeną kabintis už stalo. Todėl, jeigu mes jį biškį palenkiam, dėl to jis gaunasi tada geriau laikosi ir lengviau apsukti. Iškraito detalytę. Tai dabar užtvirtinti reikės. Ir čia tvirtinasi gerai. Ai, pamiršau. Teisingai. Va. Iš pradžių turime prispausti, reiškia, prie kreipiančiuosios. Tai buvo jinai viduje, tai pasislėpė. Va, prispaudžiam. O, tada užtvirtinam šitą detalę ant to stiebo. Ir tada jau ant viršų jau galime tvirtinti štai šitas, kad nesisuktų mechanizmas. Ir tada čia užtvirtinam varžteliu. O, ir tokiu būdu gaunam labai stabilią konstrukciją. Tai va, dabar jau aišku, kodėl jis vadinasi Moskito uodas, todėl kad vizualiai šiek tiek į uodą ir primeta. Taip, tada sekantis etapas uždedam kreipiančią. Kreipiančioji tvirtinasi ant dviejų tokių gumičių. Labai neblogas sprendimas. Mano variantė tai yra varžtas. Aišku, jis gal kažkiek patikimesnis, bet gumitės irgi puikiai laiko. Didelis apkrovos čia nėra, todėl kad jinai ištruktų, manau, tikimybė labai nedidelė. Va, ir paskutinis etapas tai yra laikiklis. Hop, čia aišku užtvirtinti reiktų. O, viskas laikosi. Čia kampo mes tai pareguliuosim, nustatysim. Kągi, surinkimas užbaigtas ir patys matot, labai kompaktiškas, daug vietos neužimantis ir laikimas jo labai kompaktiškas yra ir pats sudėjimas jo tikrai nėra sudėtingas, bet kas išsiaiškia. Va. Taigi, šiandien galandėme pas mus peiliukas bus 19 metų furominis virtuvinis peilis iš meistro Lino. Ir mes šiandien bandysim jį paaštrinti, nes dirbo jis labai ilgai ir atėjo laikas jį biškutį atnauginti. Taip, pritvirtinam patį peilį, tada užtvirtinam
laikiklius, kad nesibaladotų. Nu va, konstrukcija labai stabili. Taigi, galandysime šiandien su Elbors akmenukais. Tai yra 400, 800, 1200, 1500, 220 ir 5000 grito. Aš sakau iš karto gritis, kad būtų paprasčiau, nes ten žymėjimas Elborinis kitoks. Sutepam aliejuką biškį palašiuką. Tolygiai paskirstom po visą akmenuką. Uždedam pirmąjį 400. Naudoju 400 dėl to, kad pats peilis šitas pas mane išgalastas į 20 laipsnių kampu, todėl jam nebūtina grubaus nuimo. Tai yra dar pas mane čia 200, 120 ir 280. Tai jeigu pradedu nuo nulio, nežinau, kampo, arba reikia iš naujo kampo suformuoti, tai tada aš, aišku, naudoju tos stambesnius akmenukus. O šiam momentui mes naudosime mažesnį biškutį setą. Manau, kad rezultatas turėtų būti geras. Taigi, patikrinam patį peilį. Nu, kaip matosi, galandimu jam labai trūksta. Ir toliau sekantis etapas, tai yra kampo išstatymas. Kampo išstatymai, kadangi mano telefone yra kampo matoklis, kurio aš filmuoju, todėl mes panaudosim štai tokį aparatą. Tai yra elektroninis kampo matoklis. Va, pradžioje mes išstatom nulį ant geležtės. Tai nėra lengva. O, nu, va, plius minus, nes čia geležtė biškutį reguliuojasi, tai pabandysim dar kartą tiksliau, kad būtų. O, yra nulis. Ir tada išstatom, čia yra, kadangi magnetas, tai labai patogu, nu, beveik pataikytas, kampas mums reikalingas 20 laipsnių. Žiūrim, biškį mažinam, štai čia yra labai patogus dalykas, reiškia, čia yra stambiam tokiam parinkimui kampą, ir tada nusisukimas eina mažesniam, tokiam detalesniam, va dabar aš atsuku, ir po truputį sukdamas į apačią, tada galiu mažinti kampą, tikiuosi matosi, ten dar biškį reikia. 20-50, jau per daug, 19-6, dar, nu, o, 20 laipsnių. Taip, dabar vėl iš kitoj. Labai atsakingas, labai tikslus matoklis, todėl labai sunku, o, yra 20. Nu va. Taip. Nu kągi, pradedam. Dabar bandysime atstatyti tą pjaunamąją briauną, kadangi prieš tai buvo 20, dabar atstatytas 20, tai manau ilgai neužtruksim, tai darba neturėtų būti daug. Ir pradedam. Patį aparatą galima, aišku, jeigu judesiukai labai švelnus ir mes niekur neskavom, galima ir nieko nedarant jį galandyti, bet aš patarčiau vis tiek prilaikyti, nes tada biškutį kontrolę tokia geresnė gaunasi. Tai va, kadangi geležtė nėra ilga, tai aš tokį darau tokį vientisą judesį, nors aišku galima daryti ir va štai tokiu būdu. Gal netgi taip greičiau užsigalandys, bet čia jau, kaip sakant, skirtingų galandimo mokyklų, skirtingi stiliai galandimo. Va, atvirčiam. Taip, paimam tualetinę popieriuką, nuvalom pjaunamą ir briauną ir toliau galandą. Pažiūrim, nu ką, pjaunamoji briauna jau yra suformuota, taip, prie apačią, o, eina, užtenka rankinus ir tą kamputį mes biškį pakeliam, tai puikiai ir pro apačią eina. Nu ką, dar biškį šitą pusę ir galim keisti akmenuką. Taip, sekantis pas mus eina 800, jis yra jau suteptas, prieš tai nuvalom pjaunamoji briauna ir prilaikant vėl neskubiai, taip, niekur neskubant. Lėtais judesiukais formuojam toliau, tiksliau galbūt pasakyt, nuimam, panaikinam prieš tai esančio akmens darbą, taip kad nesimatytų ir paviršius galandimo linijos būtų ko švelnesnis.
Gal per viršų būtų patogiau taip daryti. Ir dirbam, pažiūriu. Nu, dar biškutį galima padirbėti. Ir tada neužilgo pakeisim akmenuką. Nu, galima sekanti. Vėlgi nuvalom. Taip, dabar pas mus akmenukas jau. Akmenukas eina 1200. Nu, čia nelabai ką pakomentuosiu, aišku, tiesiog eina toliau darbas. Gal kažkiek tai atrodo, kad biškį greičiau viskas vyksta, negu reikėtų, bet tai yra dėl to, kad savo peilius aš mėgstu prižiūrėti ir jos nugalando dažnai. Nu, tavars, tada, kai reikia, nenulaukiu, kol jie visiškai atšips ten arba susivarys, kad reikėtų iš naujo pjaunamojo briauno formuoti. Nesulaukiu tokio momento, todėl to darbo nebūna tiek daug, statant jau turimą pjaunamąją briauną. Įčiam akmenuką vėl. Taip, sekantis pas mane eina 1500 akmo. Ne visada būtina, aišku, ten galandyti iki 5000, kartais užtenka ir mažiau, šiaip ir po pusantrojų efektas turėtų būti. Nu, bet šį kartą, jeigu jau pradėjom, reikia užbaigti. Taigi, matote jau, kaip vyksta pats darbas su aparatu, tikrai nėra sudėtinga jį ir surinkti, ir apsukti, ir naudoti. Todėl kažką, manau, tai gali būti puikus pagalbininkas, ypač pradžiai. Tai vat, toksai vat aparatas. Taip, liko dar 2 akmenukai. Taip, dabar bus 220. Tai yra 2200. Žiūrim, nu, pirštukas kabinasi gerai. Aš kažkadaip tikrinu visą laiką pagal pirštą. Aišku, galima dar paimti padidinamą į stiklą, bet man kažkaip jau taip susiformavo, kad didysis kairysis pirštas labai gerai jaučia. Kada kabina, kada jau reikia apsukti. Tai dėl to jau čia tokie profesiniai matyti įgūdžiai. Nereikalauja papildomos jėgos, tai judesiukai tokie labai labai lengvi, nereikia niekur spausti. Aišku, jeigu mes tik formuojam iš naujo pjaunamąją briauną, tada ten tikriausiai reikia jau šiek tiek daugiau jėgos naudoti, ypač kai naudoja pirmus akmenis tam, kad suformuoti tą pjaunamąją briauną. Nes būna labai daug tokio, kaip sakom, vadinamo mėsos nuėmimo. Ir jau tada ten reikia jėgos biškutį daugiau. Ir viršų šiek tiek patogiau. Taip, čia viskas gerai. Nu va, prilaikymo tos aparatas vis tiek tokia reikalavė, nes jeigu biškutį įsijauti ir nieko visiškai nelaikai, nu šiek tiek jis juda, nes pakankamai vis tiek tokia konstrukcija, kaip uodas, kojytės laikosi stabiliai, bet yra tokios, va, šiokios tokios vibracijos. Bet jeigu galandant savo reikmėms nepramoniniu būdu, tai manau, visai neblogas gali būti variantas. Nu, žiūrim. Gerai, ir paskutinis. Čia jau beveik gausis nupoliruota geležtė. Ir paskutinį akmenį dėsiu, kai iš vis beveik ant savo akmenuką svorį vos prilaikau tik tais. Ir Daveda, akmo visą darbą padaro pats. Per viršų. Na,
Nu va, manau, kad jau kaip ir arti pabaigos. Keli tokie išilginiai judesiukai ant pabaigos, kad išlyginti pjaunamąją briauną, tokį tolygumą išgauti, nu bent jau aš taip darau. Ne faktas, kad taip reikia, bet man atrodo efektas būna biškiai geresnis. Apsukam. Nu kągi, liktais viskas, pažiūrim, koks pas mus gavosi tas aštrumas. Turim tą patį popieriuką, bandom. Nu va, efektas yra, galandimas įvyko. To mes jį atsuksim prie liuką. Nu va, aš kaip ir minėjau, šiek tiek gal atrodo, kad viskas labai lengvai, bet tai yra didžia dalis dėl to, kad nu, peilis yra laiku prižiūrimas, todėl to darbo nėra daug, nes jeigu būna labai užleistas, kai atveža kartais visokius lavonų salę, tai ten reikia ir pjaunamąją briaunąją atstatyti, išlyginti iš pradžių ir mini tą davedimą tokį padaryti su mikro šmirgeliuko tokį turiu ir po to tik tai eina tas, tai ten aišku darbo daug daugiau. O dabar gaunasi visai neblogas galandimas, dar kur mano super turbo įrankis. Šiek tiek ant odos užvartai nuimti. Nu. O, tada vis dar minkštesnis. Lai garsą nes girdėsi. Nu kągi. Tai va, gaila, abejoju, ar per kamerą pavyks parodyti tą pjaunamąją briauną, taip gražiai užsipoliravo. Tai va. Su peiliu viskas aišku, su akmenukais irgi, sutvarkom darbo vietą, nu tai kągi, matėt galastuvą, kaip jis atrodo, kaip dirba, kaip susirenka ir kaip čia galutinis neverdiktas, gal savo tokią nuomonę išsakysiu, man buvo labai įdomu išbandyti šitą aparatą, to labiau, kad artimiausiu metu turėsiu dar du. Kazak UBR ir Kazak Professional, ten jau aukštesnį lygį aparatai bus žiauriai įdomu, laukiu, nesulaukiu, kai pavyks vėl jos išbandyti per save praleisti. Ir pasakysiu taip, dabar aš naudoju Kazačiok, tai vat, nu, vis dėlto mano specifikai tas Kazačiok yra geresnis, dėl to, kad jis yra stabiliau laikosi ir ten toks ilgai ir grinas darbinis arklys, o šitas uodas, jis manau, kad gali puikiai tikti pradedantiesiems. Tai sakau, va, tikrai geresnė bus alternatyva už kokį Lansky, jeigu neužtenka jau Worksharp'o elektrinė, jums norit preciziškumą, už Spyderco triangulus tos, tai vat šitas bus tikrai geresnis. Bet jau reikia pagalvoti, jeigu jūs tame kelyje esate ir jau planuojat kažką tokio rimtesnio, tai vat jeigu savo reikmėms, tai jau pilnai užteks, bet jeigu jau biškutį daugiau, vat kaip pas mane per mėnesį praeina kažkur 50-60 peilių galandimui, skaitant mano ir tos, kur žmonės atveža pagalandyti, tai man jau jis biškutį bus per silpnas. Bet aparatas neblogas, konstrukcija gera, alternatyvų tokių nesu matęs, pas kiek ten profilis artimiausias konkurentas, tai nemačiau kažką tokio, kad jie turėtų pasiesbiškį kitas principas, eina didelis stabilus padas ir ant jo visa konstrukcija. O čianai sugalvota, vat, kad labai mobilus daiktas, jis telpa puikiai dėžutę. Taigi, gal tiek žinių, nežinau, jeigu bus kažkokių klausimų arba komentarų, galit parašyti po video, tai ką žinosiu, ką išbandžiau, ką patyriau, tai tą galėsiu jums ir parekomenduoti ir atsakyti. Tai kągi, tiek žinių, ačiū už dėmesį ir iki kito karto. Sėkmės, iki.